Sveiki, mėlyjei. Na kągi, jau kaip ir kiekvieną rudenį mes nebetaip dažnai norėsim būti laukiai ir norėsim būti namuose. O ką padarysi, kad jaukiau būtų namie? Aišku, reikia turėti akvariumą. Laida ir bus apie akvariumus, mes padėsim jums kažką sužinoti, kažką suprasti. Tiesiog pabendrausim su ponu Gintaru, kuris mus vėl priėmė savo salone. Tu tokia turėjai mintį, kad žmonės dabar laiko, gal ne visi gali, kaip sakyti, nusipirkti tuos didelius akvariumus ir įsigyti, tai vis dėlto nėra pigus malonumas. Pradžiai mes gal pakalbėkim apie tai, ką reikėtų daryti žmonėms, kurie nori turėti akvariumą, bet nu, neturi tiesiog galimybių dideliams išlaidoms. Sakai, laikai ne iš lengviausių, tai žmonėms ne visada užtenka pinigėlio ant didesnio akvariumo, o kaip žinome, mažesnius akvariumus yra žymiai sunkiau išlaikyti negu didesnius. Ten ir sunkiau sudaryti visas sąlygas yra ir pilnai ko reikia akvariumo augintiniam, akvariumo augalam. Todėl šiandien norėčiau pakalbėti apie dažniausiai daromas klaidas, kas atsitinka laikant mažus akvariumus, sakykime, ir tos apvalius, kaip visi mėgsta žmonės, su auksiniam žuvelėm, su gaideliais, ir taip pat tos jau mažiukus su dangčiais, 20-30 litrų. Tai šiandien norėčiau pakalbėti apie tai, į ką reikėtų daugiausiai dėmesį atkreipti, laikant tokius mažus akvariumus. Viena iš tokių, sakykime, nebrangių dovanų kalėdams ar naujiems metams, kurie netrukus ateis, reiškia, vis dėlto mes greit jūsų lauksim. Žmonės sugalvoja, kad, nu ką čia nupirkti, ne, ten vaikui arba netgi giminaičiui kažkokiam. Nupirka vazą, reiškia, galbūt netgi kokiai maksimui, ten, sakykime, panašiu į akvariumą. Ir ten viena žuvytė ir dvi, ir tiesiog padovanoja. Nu, kas toliau vyksta? Ir tiesiog, vat pasiekmes, kas toliau grėsia tam šeimininkui? Tai aišku, ta žuvytė gaila išmest ten, ir nepasakysi, kad, nu, dovana vis tiek, nu, ką darysi. Vis dėlto artimo žmogaus dovana, tai mes kažkaip turim. Tai visų pirma, į tą žingsnį reikia pažiūrėti labai atsakingai iš tikrųjų. Nes vis dėlto dovanojam gyvą daiktą ir reikia viską pasverti, kad paskui ta dovana mums netisuktų prieš mus ir nereiktų ne šeimininkui prižiūrėti, sakykim, mažesniam vaikui ar dar kam nors, o mums patiems. Ar jis tikrai pasiryžęs viską daryti, kad ir tos žuvytės, ir pati akvariumo pusiausvyra būtų tokia, kaip reikiant. Todėl, jeigu jau apsisprendėte tai daryti, tai vis dėlto reiktų pasieškoti pirmiausiai vietos name ar kambarį, kur tą akvariumą statyti, ar mes tikrai ją turim. Tai tikrai turėtų būti vieta ne ant saulės, ne prie žydinio, ne skersvėj, ne kažkur perinam kambarį, o tikrai geroj vietoj, kur tos žuvytės jaustasi komfortiškai ir gerai. O kada jau būsim įsirinkę vietą ir tikrai apsisprendę, kad mes pajėgus ir galim išlaikyti tą akvariumą, tai tada galima įti į parduotuvę ar į saloną ir įsirinkti iš ten turimo akvariumo kažką tai. Perka akvariumą, aš manau vis tiek ne kažkai visai svetimam žmogui, o kaip ir savo, kaip ir vaikams arba kažkam artimiem žmogudiem. Tai vis dėlto gal reikėtų, kaip sakai, įspėti tą būsimą turėtoją žmogų, kuris, reiškia, gaus tą dovaną. Nereikėtų ten daryti kažkokių surprizų ir iš tikrųjų gal vietoj to, sakykime, burbulo arba kažkokios vazos parduotuvėje pamatytas nusipirkti, iš tikrųjų ateiti į saloną, tiesiog, kad jūs rekomenduotumėt, tiesiog nusipirkti akvariumą, jeigu nori nedidelio. Tai yra juk variantų, ten, sakykime, nedidelių akvariumų, kad žmonės galėtų, reiškia, turėti namuose, ne vazą. Ką reikėtų žmogui įsigyti, sakykime, taip su mažiausiam išlaidom, kad vis dėlto turėtų tą akvariumuką ir taip pasitarus, nu, nepirkti burbulo. Pati, sakykime, jeigu taip galima pavadinti, blogiausiai šitis būtų tas burbulas, apvalus akvariumas, bet noriu pabrėžti, kad įsigijant tokį apvalų akvariumą, ten neįsistato nei filtriukas, nei kompresorius, turėsime žymiai daugiau vargo ir žymiai daugiau atkreipti dėmesio, ką su to akvariumuko daryti. Bet dabar yra eilė gamintojų, kurie išleidžia gan nebrangius, ta prasme, jau 20-30 litrų ir atvirus, ir uždarus akvariumukus, kuriuos galima sukomplektuoti su filtriuku, su šildytuvu, taip sudarint sąlygas,
pilnaverčiam žuvų auginimui. Ir sakyčiau, gal ta investicija šiek tiek biškai brangesnė pradžioje būna, bet paskui jin tikrai atsiperka, nes filtriukas jis filtruoja vandenį, tuo pačiu paduoda orą į akvariumą ir tuo pačiu šalina visus nešvarumus ir tokį akvariumą prižiūrėti yra žymiai paprasčiau. Todėl rekomenduočiau žmonėm, jeigu jau pasiryžot savo artimam žmogui padaryti tokią dovaną, tai vis tiek rinktis ar nedidelį akvariumuką su dangčiu, su apšvietimu, ar tiesiog atvira, ar tiesiog uždara, bet kurį įsistatytų ir filtriukas, ir šildytuvas, ir tikrai tam jūsų artimam žmogui būtų žymiai patogiau ir lengviau prižiūrėti žuvytas. Kiekvienam akvariume formuojasi azoto ciklas ir jam reikia subręsti. Išsiskiria iš pradžio amoniakas, paskui nitritai, o tai yra didžiuliai nuodai ir ne visos žuvys atlaiko šitą eksperimentą. Todėl paleidus iš karto akvariumą su žuvim ir su augalais yra tikimybė, turbūt 20%, kad išgyvens žuvytas ir kiti organizmai tam akvariume. Todėl protingiausiai būtų padaryti tiesiog, jeigu tai dovana, padovanot akvariumą su augalais, su visa įranga ir gruntu, duoti jiem pastovėti savaitę, tada daromas testukas, galima pačiam testuoti žmogui, ar tiesiog atnešti nedaug vandenuko, pas mus pratestuosim. Ir kada jau nebebus vandenį nitrito, tada mes galima leisti žuvytas. Tada tikrai busim apsisaugoję nuo neteisingo, ta prasme, žuvų laikymo. Nes jeigu tai dovana vaikui, aišku, jam gali būti labai skaudu, kad visos žuvytės, kur buvo nupirktas, staiga iškeliavo. Sakykim, kodėl aš prieš esu tuos vadinamus burbulus. Aš ir pat tiesą sakant, esu jų turėjęs ir dėl to ir prieš turbūt, nes tokiuose burbuluose gali gyventi dažniausiai labirintinės žuvės, tai tokie kaip gaidelės ten, sakykim, guramis, gal nelabai, didesnis užauga, bet gaidelis yra ta žuvytė, kur, reiškia, jinai nelabai gyvena, jos amžius ten, sakykime, daugiausiai 2 metai. O parduotuvėse jos atsiranda suaugusios ir ten jums būna jau beveik metai, tai tokią žuvytę nusipirkę mes galim labai greit jos netekti, kadangi, tiesiog amžius savo daro ir, aišku, tas vaikas paskui gali apsiverkti, reiškia, pamatęs negyvą tą žuvytę. Taigi geriau iš karto pirkti normalų akvariumą, kur galėtume laikyti daugiau žuvyčių ir ne vieną. Pačiam smagiau, tą patį gaidelį galima laikyti ir su kitom žuvytėm, tik tai negalima jų laikyti kartu tarp savęs, jie ten pešasi, ne? Pats minėjai, jų negalima laikyti 2-3, nes jie iškart susipeša, išlaksys plunksnas, nes jau toks būdas yra, netgi kiek girdėjau, ar Tailande, ar kitose tose pietryčio Azijos šalyse, netgi, aišku, nehumaniškai skambo, bet netgi daromas tų gaidelių kovos, ir statomi didžiuliai pinigai, bet, yra kaip yra, toks jų charakteris. Bet bendram akvariume su kitom žuvytėm galima gaidelį laikyti. Aš gal pajokausiu, žinant, kad kiniečiai valgo šunis, tai ten tas gaidelis jiems ten tegu kovoja, turbūt jiems nesvarbu, jų mentalitetas, aiškiai, mes biškai kitokie žmonės, ką padarys. Bet aišku, čia yra pajokavimai. O vis dėlto, dar viena iš tokių klaidų, kurią aš, sakykim, paminėčiau, tai žmogus nusiperka akvariumą, jis yra nedidelis, ten, sakykim, kaip pat minėjai, ten 10, 15, 20 litrų. Ir kas prasideda, reiškia, jis pirma ateina į parduotuvę, reiškia, pamato labai daug žuvyčių. Vat, kiek tų žuvyčių galėtų gyventi, nes gaunasi taip, kad žmogus nusiperka per daug tų žuvyčių ir juos paskui, reiškia, ten prasideda negeri reikalai. Šiaip, aišku, reiktų tą dalyką paskaičiuoti. Grubiai skaičiuojama vienam litrui akvariumo. Viena žuvytė nedidelė, jeigu tai didesnė, sakykime, būtų guramis ar skaliaras, skaičiuojama 3 litrai, bet čia, sakau, tik tai tokie paskaičiavimai teoriniai. Žuvyčių gali būti ir daugiau, viskas priklauso nuo maitinimo ir priežiūros. Jeigu akvariume gera filtracija ir mes maitinam saikingai žuvis, tada mes jų galim ir daugiau laikyti. Svarbiausia nepermaitinti, nes permaitinimas yra viena didžiausių bėdų, kuri gali būti akvariume. Nuo permaitinimo atsiranda vėlgi tas pats amoniakas įsiskiria ir tas pats tie patys nitritai ir vėlgi galime apnuodyti akvariumą. Todėl reikia tai labai atkreipdėmėsi. Sakykime, žmonės
dažnai ateina į saloną ir klausia, išvažiuojam savaitį, dviem, ką mums dabar daryti? Ir dažniausiai visi naudoja tą ilgalaikį maistą. Be abejo, jis nėra kokybiškas, bet aš pasakysiu, kad žuvytės tikrai nenumirs ir savaitę, ir dvi, ir netgi tris, jeigu mes jas paliksime. Jau geriau jų nemaitinti yra, negu permaitinti. Nes, sakykime, jeigu žuvis neranda, negauna maisto, jis pirmai lyg apvalgo dumblius nuo akvariumo sieno, nuo augalų, paskui blogiausiai atveju pavalgys augalą vieną kitą, bet tikrai nenumirs. Jeigu jau mes norim labai jas pamaitinti, jau geriau rekomenduočiau tiesiog į mažus maišelius sudozuoti, kiek mes maitiname, užrašyti pirmadienis, antradienis, trečiadienis, ir paprašyti kokio draugo, kad jis įbertų ar kaimyno ir taip išsaugosim švaro akvariumą ir sveiką. Jo, kas liečia maitinimą, tikrai aš ir pats susiduriu, reiškia, su tokiom problemom, kai žmonės ypač išvažiuodami atostogauti, reiškia, palieka akvariumą ar giminaičiam ar kažkokiem kaimynam. Visada praškai būna problemų, nes žmonės dažniausiai, nu kaip, jie įpila ten maisto ir jie paskui nežiūri, kas ten toliau vyksta. Reiškia, svarbu pamaitinau, o kad ten to žuvis to maisto nesuvalgo, nes šiaip žuvis jos ir ypač tiklidai jie pažįsta šeimininkus ir atėję svetimo žmogus. Dažniausiai žuvis pasislėpia, jo net nevalgo, ir tas maistas ištirpęs, aiškia, gadina vandenį. Su ciklidais irgi reikia, ta prasme, atsargiai maitinti, nes jie tikrai auga ir didesni, ir daugiau pavalgo, bet, nu, kaip aš sakau, maistas irgi turi būti įvairio pusės, negalime mes vien sausų maitinti visą laiką, reikia duoti ir šaldyto, ir dugniniam žuvim nepagailėti ir tablečių. O kai kurios iš dugninių žuvų, kaip ancitrusai ir dar kitos, jos yra vegetarės, jiems iš vis galima duoti šaldytą augalinį maistą. Taip pat yra, netgi ir sausas maistas yra augalinis, todėl reiktų ir į tai atsižvelgti dėmesį, kad atkreipdėmesį, kad ne visos žuvis valgo tą patį maistą, jis turi būti kuo įvairesnis, sakykime, jeigu vieną savaitę mes maitinam granulėm, kitą savaitę patartina duoti plokštelės, sakykime, šaldyto maisto, kaip kirminukus ar ten jaučių širdį, nepatartina duoti kiekvieną dieną, sakykime, užtenka 2-3 kartus į savaitę, nes nuo jo labai vanduo užsiteršia, jeigu jo daugiau yra. Tai maitinimas turi būti irgi saikingas ir visa vertas. Nu, o kaip išlaikyti, pavyzdžiui, tokį skaidrų, gražų vandenį, pavyzdžiui, tikrai mažą akvariumą, aišku, didelį akvariumą, ten nusistovėjusi yra biologinė pusiausvyra ir ten viskas, kaip sakyt, geriau viskas vyksta. Ypač jeigu akvariumas yra augalinis, tai ten iš visų tų problemų kaip ir nelabai. Mes gal pakalbėsim apie augalus šiek tiek vėliau, o vis dėlto žmonės, nu, ne visi turi galimybės laikyti, reiškia, gyvus augalus, apie tai irgi kalbėsim. Tai, sakykime, galima ten dabar yra daug plastikinių augalų įdėti, kad tiesiog nori turėti žuvytę. Kaip tą vandenį išlaikyti? Kokios klaidos, kada žmonės tiesiog, vat, sako pas mane, baltas vanduo pabalo, reiškia, ten ir šiaip ypač po vandens keitimo, reiškia, atsiranda tokių visokių naujų problemų. Nepamirškime, kad mūsų jau tam akvariume, ar tai būtų mažas ar didesnis, susiformuoja pusiausvyra biologinė ir ten gyvena atitinkamas kiekis gerųjų bakterijų. Ir dažniausiai pasitaikoma klaida yra, kada žmonės drastiškai keičia pusę vandens, daugiau negu pusę, išima ten, vos neišvirina tos akmenis, augalus ten numirko, proplauna. Nu, toks drastiškas įsikišimas, jis nėra geras akvariumai. Po to akvariumas vis tiek turės atsigaudinėti tam tikrą laiką, atstatyti tą biologinę pusiausvyrą, kad vėl atsirastų pakankamas kiekis gerųjų bakterijų. Todėl, kaip aš sakau, kai žmonės klausė, kas kiek keisti vandenį, nu, visada reikia žiūrėti pagal akvariumo situaciją. Mes vandenį galima keisti ir vieną, ir du kartus į mėnesį, bet nedaugiau kaip trečdalį. Viskas priklauso nuo akvariumo situacijos. Jeigu akvariumas skaidrus, gražus, sveiki augalai, sveiko žuvis, tai per daug prie jo lysti irgi nėra ko. Taip pat viena dažniausiai klaidų pasitaikoma, kad žmonės mėgsta nusirbinėti dugną, itin švariai ir ta prasme, kad būtų sterilu, švaru ir gražu. Tai irgi nėra gerai, nes dugne yra daug maistingų medžiagų, kurias naudoja augalų šaknis ir augalai augdami išskiria papildomai deguonį. Todėl tas dugno nusirbimas, sakyčiau, irgi turi būti toks saikingas, nes, sakykime, yra kai kurie augalai, kaip vandens lelijos, jos mėgsta, ta prasme, daugiau užterštą gruntą, nes geriau auga.
Todėl tai reikia atkreipdėmėsi, kad tos dugno nusirbinėjimas turi būti, nu, toks, sakyčiau, keičiam vandenis į vieną kartą į tris savaitės trešdarį, va to pačiu ir nusirbėm dugniuką saikingai, apsivalom stiklus ir svarbiausia yra dadėt gerųjų bakterijų. Tai yra pagrindas, nes kuo daugiau mes turim gerųjų bakterijų akvariume, to geresnė pusiausvyra, nes kaip, nu, bakterijos jis yra nematomas plika akim. Ir ypač vasaros laiku, kada karšta, kada viskas greičiau genda akvariume, jo žymiai greičiau žuvo. Todėl jų mes turim dadėti kiekvieną savaitę. Ar keičiam vandenį, ar nekeičiam, ten nesunku, ta 10-15 ml gerųjų bakterijų įpilti ir turėsim visada pakankamą kiekį jų akvariume, kurios padės ten visus nešvarumus ir teršalus, ta prasme, švarins akvariumą. Esmė tame, kad žmonės dažnai man skambina, sako, aš nesuprantu, kas įvyko, reiškia, vanduo skaidrus, gražus, viskas ten gerai ir žuvis pradėjo masiškai tiesiog mirti. Aišku, kada yra lygos tokios kaip ichtiriozė, ten, sakykim, kai mes pastebėm ant žuvyčių, ten žmonės vadina manų lyga, tai reiškia, kropas tokias baltas atsiranda žuvyčių, bet kada viskas atrodo kaip ir gerai, vat, žuvis pradeda kristi. Vat. Kas atsitinka tokia atveju ir ką tada reikėtų žmonėm daryti? Na, pirmoji eilė, jeigu nėra aiškių požymio, kaip tu sakai, pirmoji eilė reikia testuoti vandenį. Reiškia, kažkas yra akvariumo vandenį, ką žuvis labai sureagavo. Ar tai buvo duota per didelę maisto dozę ir momentaliai sukyla nitritai, kas yra nuodas, arba tiesiog per ilgą laiką susidarė nuo taršalų akvariume daug fosfatų ir nitratų. Tai taip pat yra nuodai, jeigu jie viršyje normas, taip pat pradeda masiškai kryžų žuvytės. Todėl, sakyčiau, pirmiausia, reiktų prasitestuoti vandenį ar pas save, ar atnešus mum, padaryti nitritų, nitratų, fosfatų testus. Ir jeigu tie testai rodo normas ribas, tai tada jau reiktų žiūrėti, ieškoti bakterinės ligos, nes jeigu vandens parametrai geri, tai tik tai liga galėtų tada žuvytis išguldyti. Žmonės vat atėjo, turi kažkokių problemų su kažkokiu, esi matę dabar kažkokių tokių ligų, reiškia naujų, kur ten net, sakykime, anksčiau nebūdavo? Taip, yra be galo daug naujų ligų atsiradę, viskas aišku prasidėjo tai, kai, sakykime, senesniais laikais prieš 25-30 metų, kai žuvis buvo vežamas iš dažniausiai iš Rusijos, na, ir iš Lenkijos, tai tų ligų tikrai buvo kelios ir jos visos baig buvo matomas su požymiais. Dabar, kai žuvis vežamas iš viso pasaulio, Indonezija, Malaizija ir taip toliau, ir jos keliavo ilgą kelią, patiria daugybę streso, tai tų ligų yra be galo daug ir tiesiog nematomi požymiai, ta prasme, žuvis krenta vieną po kitos, tai tiesiog tada reikia taikyti 2-3 vaistukų derinį arba tiesiog to žuvį dėti po mikroskopiu ir žiūrėti, kas ten yra. Bet visada reiktų atkreipti dėmesį į tai, kad ta prasme, ar žuvis valgo. Jeigu jau žuvis nevalgo, tai yra pirmas signalas, kad kažkas negerai. Visada reikia žiūrėti, kaip žuvytė atrodo. Jis turi būti guvi judėti. Jeigu matom, kad ta žuvytė ar žiopčia vandens paviršiuje, ar nusileidus ant dugno, tai reiškia, jei kažkas negerai. Taip pat dažnai vat, toks vienas iš matomų požymių yra žuvis pradeda kūsti. Nu, ir tai judesiai netokie. Tai patarčiau visiems dažniau stebėti savo augintinius ir visada galima pamatyti, kada su jais kažkas ne taip. Tų ligų yra ir tai kaip asmeninių tokių, sakykime, nu, kaip sakai, pats žuvis pradėjo kūsti, tai kažkas paprašys arba nuo senatis, ar dar kažkas tokias, bet tokių, sakykime, užkrečiamų ligų, kad vat, tiesiog, nes kodėl sakau, žmonės nuėjo į parduotuvę kažkur, ypač tik mėgsta atvežti žuvis, reiškia, be jokių karantinų, be nieko, jie ką gauna, tai ir parduoda. Čia niekam nepaslaptis, reiškia, kai parsinešam žuvį ir ten po kelių dienų miršta paprasčiausiai. Kokios yra tos užkrečiamos lygos, kur mes galėtume žinoti, kad reiškia, jau visą akvariumą reikia gydyti, o ten tiesiog ne vieną žuvytę atsikratyti ir viskas, jeigu matau, kad jai kažkas jau negerai. Tai viena iš tų paprasčiausių lygų yra ichtiriozė, ta vadinama manų kropų lyga, kada taškeliai yra stambesni. Paskiau yra
odinozė, tie taškeliai yra smulkesni, būna kaip dulkė tiesiog, kaip pelėsis toks. Jo, kaip sniegas. Nu, paskui būna viena dažniausiai pasitaikoma peliakų puvinys, kada peliakai pradeda nykti, ant burnytės atsiranda žaizdos. Daug kas galvoja, kad, sakykime, tos bakterinės lygos arba ten grybelinės, kaip mes tiesiog tai, tas visas yra grybelis, ten ta lyga vadinama. Jinai gali atsirasti ne vien tik tai nuo to, kad mes nusipirkom kažkokiam žuvytę ar kažkokį augalą atsinešim iš kito akvariumo. Viena, sakykime, kad mes nepasižiūrėjom, ypač va trūdbuotėje dabar ir staigiai atjungs, reiškia, šildymo dar nebus, o jau laukia šalta. Jeigu vanduo staigiai atšalo ir žmonės neturi šildytuvo, reiškia, tai paprasčiausiai nuo vandens atšalimo gali tas grybelis įsivystyti ir žuvis susirgo. Taip, gali, sakykime. Ta pačia ichtiriozė, ta parazito žuvis visos turi savį ir pablogėjo sąlygomis, jis tiesiog išlenda, o dar toks vienas iš patarimų būtų, jeigu mes jau labai norim apsisaugot nuo, sakykim, nesveikų žuvų, tai kiekvieną pirktą žuvytę, sakykim, pas mus salonės praeina dvigubą karantiną ir pas mus ir pas tiekėjus. O jeigu mes norim dar apsisaugot, mes galim tiesiog turėti atsarginį akvariumuką, į kurį tiesiog parsinešę pirktą žuvytę galim įsileisti, savaitę ją stebėti, ten, sakykime, įdėti kažkokių gerinančių vandens kokybę priemonių ir po savaitės pasileisti pas save. Tai toks labiausiai atsargiausiam būtų toks patarimas. Nors... Bet manau, kad čia mažai tokių žmonių yra, kurie tą dalyką iš tikrųjų darytų. Ir apamai, žmonės kažkaip tai yra skirstomi kažkaip į dvi kategorijas, aš pastebėjau. Vieni labai pergyvena dėl žuvyčių lygų, tu sakykime, ir gaunu daug klausimų, kaip jie gydyti, nors ten gydyti jau nevyra kainai, paprasčiausiai paseno ir ten laikas ją pakeisti kitą žuvį. O kitiems visiškai faktiškai yra nesvarbu. Nukrito žuvis numeriais, nuėjo į parduotuvę, nusipirko kitą įlėdą ir ta vat karuselė tęsiasi pastovi, reiškia. Tik parsinešė naują žuvį vėl numirė, reiškia, arba pradėjo mirti seną žuvis jo. Kas netinka, pavyzdžiui, kodėl taip vyksta, reiškia, tų lygų, sakykime, tokia karuselė? Tiesiog užkratą į akvariumą mes galime įnešti netgi su neplautom rankom. Įkišę ranką į akvariumą mes taip pat galim užkrėsti kažko tai akvariumą elementariai, nes kuo toliau, tuo daugiau tų lygų atsiranda, mes žinome, ne tiek žuvų pasaulyje, tiek ir žmonių. Taip kad reikia... imtis kiek įmanoma daugiau atsargumo priemonių ir stebėti savo akvariumą, stengtis jį tvarkyti steriliai ir švariai ir daug maž apsisaugusim. Dabar jau ir, nu kaip, žmonės dažnai kitas iki pagalvoja, kad ai čia nieko tokio, žinai, valau akvariumą, ten įtraukiau save vandenį iš akvariumo, išsirbiau, įspjoviau ten. Ir nieko, bet galima irgi yra kažkokių pavojingų lygų žmogų, nu ne, jos nepavojingas, bet kad kažkas sveikatą žmogui pablogėtų nuo to, kad jisai atsigėrė vandens iš akvariumo. Nu, labai retas atvejis, bet aš girdėjau tokių kalbų, kad būna ta vadinama žuvų tuberkuliozė, nu, gal gali kažkok, esant didžiuliam rizikos faktoriui, ta prasme, gali ir žmogus kažką pasigauti, nors sakau. Nu, mes galim ir katį, ir šunį paglostę galim kažką netyčiai pasigauti. Bet sakyčiau, labai maža tikimybė. Aš dėl to klausiu, dėl to, kad nu, žmonės įvairiausių klausimų, reiškia, užduoda, skambindami, kad kas atsitiktų, jeigu atsitiktų, nu, tai nieko čia neatsitiktų, iš tikrųjų. Mes galbūt per daug nuklydome tas, tokias, sakykime, filosofinis reikalus. Aš visiems siūlau vis dėlto įsigyti akvariumą, mažesnį, didesnį. Mes, aišku, visada jums padėsim, kiek galėsim, čia nėra jokių, sakykime, didelių problemų. Svarbu, kad jūs gerai jaustumėtės, mėlyje, ir turėtumėte namuose kažkokį tokį sodą, kad jau kada už lango sniegas ir nesinori eiti lauką, tiesiog atsisėsti, parelaksuoti, pasižiūrėti, kas ten vyksta, kaip viskas auga. Nes tikrai sodininkų mes turim tikrai daug. Nuvažiuoja, reiškia, kažkur į sodus, tai žmonės ko tik neaugina gėlių, reiškia, o kodėl namuose akvariumą negali turėti. Nu, aišku, kad gali. Galbūt net svarbiau negu tas sodas ten. Dabar pomidorai nebebrangus, faktiškai nebeapsimoka nei auginti, aš manau, kad tai viskas vyksta. Tai vat apie gyvus augalus aš norėčiau galbūt plačiau pakalbėti. Nes žmonės įsigyja akvariumą, aišku, jis nori, kad, aišku, žuvis įdomu, bet man tai pirmoji lei norisi, kad pats akvariumas, nu, jo dizainas, viskas būtų gražu tam pačiam akvariumui. Jeigu ten jisai bus
tuščias arba vienas stiebas kažkoks stiruos ir gražių žuvis plaukės, nu, mes neturėsim gražaus vaizdo, turėsim nervų kamuolį savį ir ten tiesiog nesinorės tą akvariumą žiūrėti, tada vandenį keisti, čia iš viso reiškia, reikalai. Kas liečia tiesą vandens keitimą? Vat žmonės dažnai bijo įsigyti akvariumą vien dėl to, kad ai, sako, labai tingiu ir labai daug darbo užima, reiškia, reikia visą vandenį pakeisti, kiek kartų jį reikia keisti per mėnesį, taip pat vandens keisti nereikia, reikia tik prižiūrėti akvariumą, tas vandens keitimas, kaip sakyti, yra, nu, kiek mes galim sugaišti, valandą laiko, prie mažo akvariumo ten 20 minučių, nu, viskas, tai tik malonumas, kai kam, nu, patys negalit, tai tiesiog, aišku, skambikit padėsim, ką padaryti, reiškia. Nori turėti kažką, tai mašina važiuoja ir benziną reikia pilti, pati nevažiuoja, teisingai. Tai mes galim iškepę augalus kažką sužinoti, galim. Pasodinom tą augalą, gražiai suformavom akvariumą, jisai ten suniko per kažkiek laiką, galima naują nupirkti pasodinti. Ar jo tokių augalistų, kuriem tikrai mėgsta ten juos auginti, puoselėti, reiškia įdauginti. Tai be abejo yra ir tokių augalų, kuriem nebūtinai ir ta angliarūšė yra, sakykime, ne viena dešimtis augalų, kurie auga be angliarūšės. Bet kas būtina būtų, tai tiesiog po gruntų įdėti po gruntį, kuris aprūpina augalų šaknis maistingom medžiagom. Ir bent vieną kartą į savaitę įpilti skystų trašų, nes augalas jis gauna ir per šaknis, ir per lapus maistingas medžiagas. Todėl vat, tai reiktų atkreipti dėmesį. O iš tų paprastesnių augalų, tai sakau, yra eilė augalų, kuriuos gali auginti visi pradedantieji. Tai yra nelepus ir kriptokorinos kelių rūšių, ir žalioji, ir rudoji, ir, sakykime, višnaitės, tiek Tailando, tiek plačialapė. Paskui yra labai daug rūšių anubių, kuris yra gal šiek tiek brangesnis augalas, bet jis yra tikrai nereikalaujantis ypatingų sąlygų. Gal ilgamžis tos. Taip, ir ilgamžis, ir labai gražus. Rotalų kelios rūšis yra, sagitarija. Tai tikrai tokie nelepus augalais, kurios gali tikrai kiekvienas žmogus prie esant norą užsiauginti, sakykime, paslėpti visokiam filtro detalėm, šildytuvom, naudojamos valesnerijos, tiek tiesios, tiek garbanotos, jos tikrai paslėpia ir filtrą, ir šildytuvą, dažniausiai sodinamas kampe. Ir aišku, kuo daugiau augalų, to sveikesnį mes tą akvariumą turėsim, bet, kaip minėjau, visi žmonės yra skirtingi, kiti nemėgsta perkrautų augalų, kad ir pas mus atėjo, kitų sako, va, čia pasis džunglės. Bet aš pabrėšiu, kad kuo daugiau augalų, to sveikesnė pusiausvyrų. Sakykime, net žuvų gydymui aš nenaudoju, ta prasme, vaistų, stengiuos, turiu porą akvariumų, kur itin daug augalų, stipri pusiausvyrų, aš įdedu žuvį ir tiesiog savaime pasveiksta nuo gerų sąlygų. Taip pat kaip ir žmogui, kada mes kvepuojam grynų orų, yra sveikiau negu, reiškia, mieste mašiną vuosti. Taip, jeigu Šveicarijos kalnos atsidurtų, irgi greičiau pasveiktume. Tu minėjai, kad, reiškia, nu, ne visi augalai ten reikalauja angliarišio sistemos, kažkokių tai ypatingų trašų, bet vis dėlto apšvietimas jisai reikalingas kiekvienam augalui ir kiek laiko turėtų degti lemputę, kad, reiškia, ir kiek tų lempų aplamai turėtų būti. Koks turėtų būti apšvietimas, kad vis tiek augalą mes turėtumėm užaugintą ir kad, na, sakykime, nu, stiklai mums neapžaliotų labai greitai, nes vis dėlto žmonės užmiršta, kad jis iki išjungtą akvariumą ir paskui sako, kodėl taip atsitiko, kad visas stiklas žalias paliko. Tai tokiu atveju aš būtinai pabrėšiu, kad būtina tiesiog įsigyti laiko realią, jos yra tikrai nebrangios ir jei jungus apšvietimą, jisai savaime įsijungs. Ir savaime įsijungs. Tai yra labai svarbu pačiam akvariumui ir augalam, kad tą patį laiką degtų apšvietimas, tą patį laiką įsijungtų, nes augalai, kaip žinom, jie irgi eina miegoti ir prasideda naktinis ciklas, atvirkščiai nedegonija išskiria angliarūšę naktį. Tai todėl rekomenduočiau būtinai įsigyti tą laikorėlę. Ir antras dalykas, tai tas apšvietimas turi būti subalansuotas, kaip pats sakėjai. Tai grubiai, ar tai mažas, ar tai didelis akvariumas, reiktų skaičiuoti bent pusę vato į litrą. Taip pat nerekomenduočiau labai žavėtis tais lediniais apšvietimais, nes iš pradžių čia buvo didžiulis bumas, visi metusi ant jo, galvoja žmonės, kad čia daugiau elektros sutaupys, gražiau, bet iš tikrųjų
geresnio išradimo iš liuminescencinę lempą, tos vamzdelius pakolkas nėra, kas liečia augalų augimą. Taip, mes galime pamaišyti ledinį apšvietimą su liuminescenciniu, bet geresnio rezultato už liuminescencinę neturėsim. Ypatingai, jeigu mes norim akvariume užauginti ar pievutę, ar tai kažkokias tai samanas gražias ant medžio, su ledo apšvietimu tai nelabai pavyks. O liuminescencinis jis tikrai yra žymiai veiklesnis. Netgi lempas yra faktiškai specialios, tai reiškia spektro augalams augti. Pavyzdžiui, žuvų spalvos, pačios tos, reiškia, aišku, yra tokių lempų, kur ten ta žuvų spalva išryškina ir to žuvis atrodo gražesnis. Bet pati gražiausia žuvis, man atrodo, tada, kad jinai turi natūralų, vat mes ką per langą gaunam tą šviesą, vat tokio išviesoji man žuvis kažkodėl natūraliausiai atrodo. Na kągi, aš manau, kad vis dėlto gaila to laida tokia trumpa, ne? Mes nespėjom pasikalbėti jau tarp savęs, o jinai jau baigėsi. Aš linkiu jums, mėlyjei, kad jūs turėtumėt ne tik gražius namus, gražius baldus, bet ir gerą akvariumą, kur galėtumėt atsisėsti, pasižiūrėti. Tarp kitko, čia mano toks pastebėjimas. Aš buvau nesenai vienuose svečiuose, ten namuose, ne? Kažkada turėjo žmogus akvariumą. Ir žinokit, gražus baldai, gražus apstatymas, viskas buvo gražu. Bet esmė buvo akvariumai. Kai dabar akvariumo neliko, aš nuėjau pažiūrėjau, nu tušti namai. Taip pat, kad nebūtų tuščių namų, siūlau įsigyti akvariumą arba dar kažką panašaus į tai. Aišku, galima į vazą gražią pastatyti, ne? Bet vis dėlto vaza neduoda tiek emocijų. Taigi, jeigu kažkas neaišku, skambikit, mano numerį matot, galit paklausti, mes visada jums padėsim. Iki malonų susitikimų. Viso.